Taigi, labai malonu matyti tiek daug mokyklų mokytojų čia ir labai dėkoju, kad atėjote manęs pasiklausyti. Džiaugiuosi, būdamas čia. Ir mane pakvietė Paulius pasidalinti ne tą patirtimį iš mokyto arba mokyklos direktoriaus, na, stovint jo batose, kaip reikėtų dirbti su mokiniais, ką reikėtų jiems sakyti, ko nereikėtų sakyti, kokie būna problematiniai ar neproblematiniai, bet kalbėti iš pačio mokinio pusės. Kadangi aš pats dar šiuo metu mokus, kaip minėjo, Vilniaus licėjai, turiu šiek tiek patirties ne tik mokykloj, bet ir verslo pasaulyje. Dažnai kalbu įvairiausio konferencijose ir tema, kurią aš pasirinkau, tai yra netrudykime mokiniams mokytis. Nes aš manau, kad mokykla yra nuostabi vieta, kuri aišku įkvepia žmonės, suteikia jiems žinių, padeda padėti gerą pamatą judėti į priekį. Tik mano nuomonė yra kelios taisyklės arba kažkokie stereotipai, kurie ne tai, kad padeda mokiniam išmokti naujų dalykų arba judėti į priekį, bet netgi juos stabdo. Ir tiesiog pasidalinsiu savo išvalgomis, kad galbūt tiek jūsų, tiek jūsų mokinių gyvenimas pagerėtų, visi taptų laimingesni ir pasiektų geresnių rezultatų. Prieš pradedant labai labai trumpai apie save, tai kaip ir minėjau, aš nuo 15 metų, tarsi, anksčiau 8 metus užsiminėjau sportiniais šokiais, buvau pasiekęs visai neblogų rezultatų, Lietuvoje mes būdom pirmi antri, visam pasaulyje 14, būdamas 15 metų nusprendžiau, kad man reikėtų viską mesti ir pradėti užsimti verslu, nes tai buvo kažkas, kas mane labai žavėjo, tada su kelis kartus vyresniu verslo partneriu įkūriau porą kompanijų, po metų vieną iš jų sėkmingai pardaviau ir pradėjau orientuotis į IT sritį, kur dirbu ir šiuo metu. Taip pat aš mokusi vienoje geriausių Lietuvos mokyklų, tai yra Vilniaus licėjų. Ir labai dėkui Vilniaus licėjaus direktoriui Sauliui Jurkevičiui, kuris leido man mokytis laisvų grafikų. Tai reiškia, kad aš neturiu vaikščioti į pamokas, bet aišku, privalau viską atsiskaityti. Ir paradoksas tame, kad iš esmės mano mokymos rezultatai ne tai, kad suprastėjo, nors, atrodytų, jeigu tu praleidi 60 ar 70% pamokų, tai tu kaip ir turėtum daug mažiau išmokti, bet jie netgi pagerėjo. Ir manau, kad tiek mano mokytojams, tiek man yra dabar daug geresnis gyvenimas. Tai va, dabar norėčiau, kad kiekvienas iš mūsų pamastytume, kadangi vis tiek visi turime darbus, turime kažkokių pareigų, veikiame daug dalykų. Kad jeigu jūs kiekvieną rytą atsikeltumėte ir galvotumėte, o ne, kaip aš nenoriu eiti į darbą, kaip man ten nepatinka, kaip aš nenoriu daugiau mąstyti, lauktume kiekvieno penktadienio vakaro, kaip prasidės savaitgalis, sekmadienio vakarys verktume, kad kitą dieną jau bus pirmadienis, lauktume kiekvienų atostogų, pusę jų praleistume džiaugdamiesi, pusę praleistume vėl galvodami, kaip mes norime grįžti atgal. Tai man atrodo, kiekvienas sveiko proto žmogus labai logiška, kad jis nuspręstų tikriausiai kažką keisti, priimti naują sprendimą ir eiti kitą kryptimį. Nes na, tikriausiai reiškia, tas rytis tavęs nežavi ir tu nesijauti laimingas dirbdamas ten, kur dirbi šiuo metu. Ne su visais, bet su tam tikra dalimi mokinių iš tiesų yra panaši situacija, kad jie nekenčia namų darbų, nenori vaikščioti į mokyklą, kažkas jiems tam nepatinka, laukia atostogų, laukia savaitgalių, po to pirmadienį nenori vėl keltis. Kiekvieną dieną tarėsi su tėvais, kad galbūt jie galėtų neiti. Ir nors tikrai yra mokinių, kuriems labai patinka mokykla, tačiau aš galvoju, galbūt reiktų pasikalbėti apie tą dalį, kuriai taip nėra. Nes kažkame reiškia yra problema, tarsi kažkas yra ne taip, kažką galbūt reiktų pakeisti. Ir tiesiog pasidalinsiu savo įžvalgomis, kokios problemos mano nuomonė yra pagrindinės. Tai pirma yra tokia, kad tiesiog daugumai mokinių yra neįdomu. Dėl vienos ar kitos priežasties jiems yra neįdomu eiti į mokyklą, neįdomu klausyti, neįdomu ruošti namų darbus ir neįdomu užsiimti įvairiomis veiklomis, kurias mes turime realiai dalyti mokyklą. Ir mano nuomonė tai yra dėl kelių prasčių. Pirma yra tokia, kad žmonėms yra primetami dalykai. Na, mes galime sakyti, kad štai 11 klasėje tu ten rinkiesi iš įvairių dalykų, kad tu gali pasirinkti, tarsi atmesti tai, kas tau nepatinka ir mokytis tik tai, kas tau patinka, bet vis tiek aš esu suvaržytas. Tarsi aš privalau pasimti vieną gamtos mokslo dalyką, vieną humanitarinį mokslą, vieną tą, vieną kitą ir panašiai. Ir kodėl aš, pavyzdžiui, nėra taip, kad aš galėčiau rinktis bet kokį dalyką, kuris mane žavi. Pavyzdžiui, actekų kalba. Arba laukinių vėžlių medžiojimų ypatybės, arba laipimas po kalnus ir panašiai. Ir reiškia, vis tiek aš esu įspaustas į kažkokią programą, kur, iš esmės man yra pasakyta, kad tau turi patikti matematika, nes su privalai eimti. Tau turi patikti istorija, tau turėtų patikti biologija, tau turėtų patikti fizika, lietuvių kalba yra visiškai privaloma ir panašiai. Tai kitų žmogui bandai tavarsiam pasakyti, kad tau patiks vienas ar kitas, dažniausiai jam tampa neįdomu, nes tiesiog jam yra tai primetam. Antras dalykas taip pat su mokytojais, kad, pakankamai logiška, kad kiekvienas mes turime skirtingus draugus. Aš galbūt geriau sutariu su vienu žmogumi,
mano draugas geriau sutarė su kitu žmogumi, kuris galbūt man nepatinka, nes aš jo nesuprantu, mes mąstome skirtingai, man nepatinka jo veikla, nepatinka tai, ko jis užsiima kiekvieną dieną. Ir labai panašiai mano nuomonė yra mokytojų ir mokinių santykiai. Tarsi vienus mokytus tu myli, tu juos labai gerbi, tau patinka jų pamokas, nes tu tiesiog supranti, ką jie aiškina. Tau patinka taip, kaip jie aiškina. Tau patinka tos idėjos, kurias jie skleidžia, tu gali su jais šiaip apie viską pasikalbėti. Tuo tarpu su kai kuriais mokytais tu nuolatos pykstis, galbūt ten kažkas jos netgi apkalbinėja, tada ir mokytojų stresas ir panašiai. Bet, na, man atrodo, čia panašus pavyzdys, kaip kad aš kažkam pasakyčiau, dabar tu privalai draugautis su to žmogum. Jūs privalai tapti draugais. Tu privalai draugauti su to žmogum. Ir vėlgi, tarsi, tas truputį išsiritoroja tai, kad galbūt pamokos nėra tokios įdomios, kokios galėtų būti. Taip pat aš esu spaudžiamas į kažkieno, kažkada sudarytą programą, remiantis vienais ar kitais kriterijais. Ir visą tą sudėjus į vieną vietą, mano nuomonė gaunas tas, kad ta informacija, kurią aš gaunu, kuri man turėtų būti naudinga, kuri turėtų man padėti įdėti į priekį kiekvieną dieną arba na, pakloti gerus pamatus mano ateičiai, jinai man tampa nebesvarbi. Aš jos nebevertinu. Ir čia yra tiesiog labai, labai nuostabus komiksas, mano nuomonė. Tai yra, sėdi žmogus savo kambarį prie kompiuterio ir jis sėdi prie pat, na, lango, už kurio iš kart matosi, kad yra šilta, kad nelyja lietus, kad nepučia vėjas, kad, na, oras yra nuostabus. Ir štai sėdi prie kompiuterio ir sako, tai nuostabu. Aš galiu surasti, koks yra konkretus oras už šito konkretaus namo šiuo metu, per internetą. Kaip tai yra nuostabu? Ir, na, čia aišku labai sarkastiškai pasakyta, bet pati esmė tokia, kad realiai aš galiu pažiūrėti pro langą ir sužinoti, kokia ten yra, koks yra tas oras. Man nebereikia tos informacijos. Ir, reiškia, mes jos pradame nebevertinti, tai nebe tokie svarbi, kaip galbūt galėtų būti. Antra priežastis, kodėl mano nuomonė mokiniam, na, mokykla nėra vieta, į kurią norėtų skubėti kiekvieną dieną ir netgi savaitgaliais, tai yra ta, kad jie tiesiog neturi pasirinkimo laisvės. Tam tikrą prasme, man visa mokyklos sistema kai kuriais atžvilgiais primena tokį fenomeną, kuris padarė ne tik daug žalos visai Lietuvai, bet ir visam pasauliui. Tai yra Sovietų sąjunga, kur visi žmonės buvo laikomi, na, praktiškai vienodais. Visi rengėsi vienodai, priklauso tom pačiom organizacijom, mėgsta tą pačią politinę partiją, skaito tos pačius laikraščius, užsiima tais pačiais dalykais, mokosi identiškai tą, ką mokosi kiti, tokiu pat metu, iš tų pačių mokytojų, po to daro panašius dalykus ir panašiai. Ir man atrodo, čia yra tiesiog, na, fundamentaliai neteisinga, nes nors mes visi esame lygus, mes visi turime vienodas teises, tačiau mes esame labai skirtingi. Man patinka badmintonas, galbūt jum patinka tenisas, man patinka šokiai, jum galbūt patinka, nežinau, menas ar ten tapimas ir panašiai. Ir mano nuomonė, bandymas visus žmonės paversti vienodais, tai yra labai panašiai, kaip tarkim duodi jam, aš žinau, atsiprašau labai, duodi jam vienodo dydžio kelnes ir tiesiog pasakydavo, na, ta prasme, jūs jas nešiokite, nes jūs esate visi vienodi, panašus ir visiems turėtų tikti. Ir tai yra tas, kad mes, na, bandome galvoti, kad to paties amžiaus žmonės, jų protiniai arba kiti visi gabumai yra tokie patys. Ta prasme, kad štai, tau yra 10 metų, todėl tu mokysi su 10-mečiais. Tau yra 12 metų, mokysi su 12-mečiais. Bet ypač pradinėse mokyklose, kas dažnai gaunasi, kad štai ateina kokia, na, mergina ar vaikinas, kuris jau moka skaityti, moka rašyti, moka ten skaičiuoti ir panašiai, ir jis turi laukti kito mokino, kuris galbūt per tuos dalykus nėra praėjęs. Tai kas gaunasi? Tas, kuriam, o mokytis, iš esmės, turi prisiderinti prie jų abiejų, reiškia, na, išlaikyti kažkokį viduriuką. Tai reiškia, tam, kuris dar nieko nemokė, jam bus labai sudėtinga pasivyti, nes, na, jis yra dar labai labai toli atsilikęs. Tuo tarpu tam, kuriam yra įdomu, jam bus kaip šitam vaikinui, kuriam yra labai nuobodu ir realiai jis jau pro viską praėjęs, bet jis dar 2 ar 3 ar 4 metus turi kartoti lygiai tą patį. Tai man atrodo prielaida, kad to paties amžiaus žmonės masto, na, tarsi, turi tokius pačius protinius gabumus nėra pati teisingiausia. Kitas dalykas yra moksliškai įrodyta, kad mūsų smegenys veikia skirtingai ir man atrodo, dėl šito net nereikia, na, diskutuoti. Tai yra galbūt man pats efektyviausias laikas yra nuo 9 iki 10 ryte, kitam žmogui efektyviausias laikas yra nuo 7 iki 8 vakare, kitam yra per pietus, kitam po pietų ir panašiai. Bet mes paimam imti žmonių tūkstančius, šimtus ar dešimtis, tarkim, sustatom juos į vieną klasę ir pasakom, kad štai nuo 9 iki 10 jūs mokysitės tą dalyką. Nuo 11 iki 12 mokysitės tą. Ir logiška, kad vienam žmogui tai bus geras laikas, jis bus labai efektyvus, jam viskas patiks, jis gerai mąstys ir judės į priekį, tarpu kitam tai nebus taip, na, tavrse, tai bus tiesiog laikas, kurį jis pramiega ir negauna iš to daug informacijos.
Ir mano nuomonė, pats blogiausias dalykas, kuris vienodina visus žmonės, tai yra uniformos. Ir aš labai dėkingas mūsų direktoriui iš tiesų, kad mes jų neturim, nes, na, aš kiek girdėjau, tarsi buvo bandyta jas įvesti, bet jis buvo kategoriškai prieš, nes, nu, galima sakyti, kad iš tiesų taip, čia žmonės neturėtų vieni iš kitų išsiskirti, nes štai vienas neturi gražių rūbų, kitas turi gražius rūbus, bet nors rūbai ir nėra ta priemonė, kurią tu turėtum išreikštis, bet kurią turėtum išskirti iš minios, bet vis tiek tai yra kažkokia dalis mūsų, na, individualumo. Tai kodėl mes turėtume pasakyti, kad štai tu movėsi tą, tu movėsi na, kas yra dar blogiau, kai kuriuose mokyklose, kiek aš esu girdėjęs, jeigu tu, pavyzdžiui, 3 dienas ateini be uniformos, gauni papeikimą. Gauni kelis papeikimus, lieki iš mokyklos. Vien todėl, kad neužsidėjai vieno ar kito švarko, kurį tau liepia užsidėti. Ir trečioji klaida, kurią, man atrodo, na, mes darome mokiniam, tai yra ta, kad mes juos baudžiame už klaidas. Iš tiesų, aš įsivaizduoju gyvenime, kad, na, tarkim, pateiksiu tokį, na, metaforą, nežinau, ar iš tiesų jas suprasi, bet pamandysiu ją paaiškinti. Kad, tarkim, aš stoviu vidury su šalus ežero. Ir štai čia, kur aš stoviu, aš žinau, kad čia yra labai labai kietas ledas, kad ir ką aš čia šokinėčiau, griuvinėčiau, aš niekada nenuskęsiu. Man tai nėra labai šilta, nes vėjelis papučia vakarais, čia nėra labai labai daug maisto, nėra labai labai daug draugų, daug pramogų, bet tiesiog aš su savo komforto zonu. Štai aš stoviu va, ant šito ledo ir aš žinau, kad aš čia niekada nenumirsiu. Bet štai kažkoks žmogus nusprendžia išeiti iš savo komforto zonos ir išsikelia tikslą nueiti į krantą, kur galima namelį susirasti, sumedžioti žvėrį, kur vyksta vakarėliai, galima su draugais pabendrauti ir panašiai. Ir kas gaunasi, tada žiūri į tą ledą, aš negaliu pasakyti, kur yra kieta, kur yra ne. Nu ir aš nusprendžiu, kad galbūt man reiktų pabandyti žengti čia. Ir štai dadu vieną žingsnį, oi, mano kojas užslapo. Tarsi, aš dar nenumiriau, bet aš padariau klaidą. Aš sušlapinau savo koją, bet žinosiu, kad čia daugiau nebereikia eiti. Tai aš pagalvosiu, oi, atsiprašau, galbūt čia. O, einu čia kietą, viskas labai gerai. Kur toliau? O ne, čia vėl, mano koja, na, įkrito, sušlapo, daugiau čia nebereikia eiti, padariau klaidą, pasimokiau, einu į priekį. Ir taip žingsnis po žingsnio padarydamas dešimtis ar šimtus klaidų, aš galų gale pasieksiu savo tikslą, nueisiu į krantą. Nes žmogus iš tiesų negali suvokti kažkokio dalyko nepadaręs klaidos. Tai yra, tol, kol aš nepaliesiu karštos krosnės, aš niekada nežinosiu iš tiesų, ką reiškia karšta krosnės. Nebent man močiutė kažką pasakys, bet vis tiek aš to iki galo nesuvoksiu. Ir man atrodo, kad klaidos yra priemonė žmogui tobulėti. Tai nėra kažkas gėdingo, tai nėra kažkas blogo, tai nėra kažkas, na, kas turėtų mane išskirti ar padaryti blogesniu, tai tiesiog yra dar viena priemonė patobulėti ir toliau judėti į priekį. Na ir štai, čia tokia iš tiesų labai jau, na gal ne pati gražiausia karikatūra, kurią aš šiandien pateikiau, tai jūs nepriimkite asmeniškai, bet iš tiesų mokyklai, na, bent jau kiek aš esu pastebėjęs, yra tokia pasaulėžiūra, kad yra vienas teisingas būdas padaryti vieną ar kitą dalyką. Tai yra vienas teisingas būdas stilistiškai gražiai parašyti raštį. Dedi tiek pastraipų, pirmoji rašai A, antroji rašai B, trečioji rašai X ir panašiai. Su matematika galbūt galima, na, tarsi sutikti, nes vis tiek yra tikriausiai vienas greičiausias, vienas efektyviausias būdas, bet kai mes perkeliam tai kiekvieną sritį, žmonės pradeda galvoti, kad netgi gyvenime yra vienas teisingas būdas pasiekti kažkokią tikslą. Nors jūsų iš tiesų tai ne, kad ir dauguma versininkų. Vieni, tarkime, tapo žvaigždėmis, apie juos daug rašė ir taip jie išpopuliarino savo verslą kaip Richardas Bransonas, kiti į spaudą niekada nelindo, vieni padarė verslą vienoje industrijoje, kiti kitoje. Vieni su darbuotojais elgėsi vienaip, kiti elgėsi kitaip, bet vis tiek visi yra sėkmingi. Reiškia, mūsų gyvenime yra labai labai daug būdų pasiekti sėkmės, kas iš esmės ir turėtų būti tas mokyklos tikslas, padėti žmogui tą padaryti. Taip pat, čia yra labai jokingas dalykas, aš to įpaaiškinsiu, bet man atrodo, kad mes vertiname žmonės labai labai siaurai, pagal tam tikrus sustatytus, na, tam tikras normas. Tai pavyzdžiui, čia ateina jau vienas moksliukas, kuris yra paskaitęs knygą, pabuvęs pamokėlį, ir jis savo draugį, kuri dar nėra paskaičiusi knygos, sako, kaip tu padalintum 17 bulvių tarp 4 žmonių. Na, pagamai logiška, kad mes tikriausiai turėtume dalinti tą skaičių, po to sakyti, arba duodu ten vienam daugiau, arba mažiau, arba tiesiog jas padalinu ir duodu po pusę visiem, na? Bet štai kūrybingas vaikas, kuris dar nepraėjęs pro mokyklą, sako, aš jas sutrinčiau. Aš jas sutrinčiau ir padalinčiau tarp tų mokinių. Ir realiai kas gaunas, kad, pavyzdžiui, man atrodo, čia yra kūrybiškai nuostabus sprendimas, kuris gyvenime tau galėtų būti labai naudingas, bet mokykloj tu būtum laikomas nepažangiu, negabiu, gautum dvejetą, iškviestų tavo tėvus,
ir pasakytų, kad šis mokinys yra negabus, tikriausiai jis gyvenime nieko nepasieks. Nors čia dar klausimas. Ir trečias, mes žmonės skirstome ne pagal jų gabumus, pagal jų pasiekimus, o pagal padarytą klaidų kiekį. Štai mes matome vieną merginą, kuri tikriausiai visą savaitę sėdėjo ilgai prie pamokų, jas graužė, mokinosi, nes jai tai tarkime buvo įdomu. Ir kitą vaikiną, kuris galbūt visą laiką užsiminėjo programavimu, kūrė naują produktą, kūrė naują verslą, galbūt jis sprendė labai labai daug matematikos, galbūt darė kažkokį kitą dalyką, arba jis yra menininkas, jis piešė, jis tapė ar netgi sportavo. Ir štai šita mergina gavo A su pliusu, o jis gavo, na, tarkim, jis gavo 10, jis gavo, tarkim, 4, 5 ar 6. Tai mes iš karto skirstom, kad šitas žmogus yra protingas, šitas yra ne. Bet paradoksas tame, kad dauguma žmonių, kurie mokyklose sėdi galutiniuose suoluose, blogai mokosi ir panašiai, dar gyvenime netgi pasiekė daugiau. Todėl vėlgi, man atrodo, kad tas skirstimas nėra pas teisingiausias. Ir kokie yra mano pasiūlymai, ką čia būtų galima padaryti? Logiška, kad mes visos sistemos nereformuosime, bet aš turiu kelias idėjas. Ir man atrodo, iš savo darbų sąrašo galime išbraukti punktą nieko nedaryti, nes jau ilgai nieko nedarė. Tai va, tai pirma, man atrodo, kiekvienas mokytas turėtų stengti sudominti žmogų. Ir tai labai lengva pasakyti, bet žinot, sunku padaryti, aš manau, jūs kiekvienas tą suprantat. Bet galėčiau pateikti pavyzdį. Mes turime licėjų tokį mokytoją Richardą Jankauską, kuris mokina muziką. Man muzika niekada nebuvo įdomu ir aš niekada negalvojau, kad tai bus mano mėgstamiausia pamoka, bet jinai tokia yra. Nes mes kalbam apie tiek daug dalykų, tas mokytas taip uždega mane, kad aš verkiu pavėlavęs į pamoką, verkiu ją nenuėjęs ir aš tiesiog stengiuosi ten būti. Vien todėl, kad mokytas mane sudomino muzika, dalykų, kurio niekada net nebūčiau sudomėjęs, tikrai. Kitas dalykas, manau, turėtume suteikti daugiau pasirinkimo laisvės. Idealiu atveju būtų labai smagu, jeigu pats mokinys galėtų pasirinkti savo mokytą, jeigu galėtų pasirinkti štai vieną dieną nenueiti į dvi lietuvių, bet vietoj to nueiti į dvi matematikas. Aš jau turiu baigti? Ai, gerai. Tiesiog baigės laikas, bet ačiū labai, kad leidžiat man dar kalbėti. Tai va, idealiu atveju būtų smagu, kad aš galėčiau pasirinkti savo mokytą, galėčiau pasirinkti dalykus, kad štai pirmadieniais aš noriu nenueiti į dvi lietuvių, bet nueiti į dvi matematikas, antradieniais atviršiai. Realiai tą patį, ką aš darau šiuo metu. Aš pasirinku pamokas, į kurias einu, į kurias neinu, kurios man tarsi šiuo metu yra naudingos. Galbūt vieną dieną aš noriu prašyti 3 kontrolinius, o kitom dienom pasimokinti. Ir tas būdas labai labai gerai suveikia. Ir štai intelektualus vaikinas mums sako human rights for all. Visi mes turime turėti tas prigimtinės žmogaus teisės. Ir trečias, mano nuomonė, pas pagrindinis tai yra, kad mes turėtume pakeisti požiūrį klaidas. Jeigu mes mokiniam įdėksime tokį būdą, kad tu šaunuolis, gavai 4 iš matematikos kontrolinio, bet tai yra nuostabi proga patobulėti. Tarsi, tu ėjai kažkokiu keliu ir tu kažką padarai ne taip. Tarsi, tikrai kažkame buvo klaida. Ir išsiaiškinkim kame, padarykime taip, kad tu kitą kartą jos nepadarytum. Tu gali dabar patobulėti, o ne tai, kad gavai 4, sėsk, esi blogiausias mano klasės mokinys, visi kiti mokiniai pasijuokite iš jo, arba iki šis iš pamokos, nes tu ten toks ir toks yra noks. Man atrodo, mes turėtume netgi tam tikrą prasme džiaugtis, kai žmogus padaro klaidą, nes jis gali dabar patobulėti. Ir užbaigti norėčiau irgi Keno Robinsono citata, kuris yra mano įkvėpimas edukacijos srity. Jinai angliškai, aš pabandysiu išversti, nors aišku, netaip gerai skamba, tai kad mūsų užduotis yra edukuoti arba lavinti žmogaus visą asmenybę, kad jie galėtų, na, susidurti su ateitimi ir gerai joje gyventi. Galbūt mes ir nematome ateities, bet jie iš tiesų ją pamatys. Ir mūsų darbas yra padėti jam pasiekti kažką ateityje, Kenas Robinsonas. Tai nuo širdžiai dėkoju už jūsų dėmesį, viliuosi neprailgo ir labai linkiu, kad tiek jūsų gyvenimas taptų laimingesnis, tiek jūsų mokinių. Ačiū labai.